Labas vakaras, brangūs jaunaviečiai. Sveikinuosi su jumis trečiadienį, vasario 22 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą, kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Jonavos rajone grąžinta daugiau nei 6,5 milijono pakuočių. Gyventojai raginami atidžiai peržiūrėti gautas sąskaitas už komunalinius patarnavimus. Jonavos miestas artėjant pavasariui intensyviai tvarkomas. Jonavos kultūros centras kviečia. Per vienerius metus Jonavos rajono gyventojai grąžino daugiau nei 6,5 milijono pakuočių. Pernai vasarį pradėjusi veikti užstato sistema buvo itin sėkminga. Viešosios įstaigos užstato sistemos administratorius duomenimis per metus šalies gyventojai ją grąžino per 455 milijonus vienkartinių gėrimų pakuočių. Tai sudaro beveik 18 tūkstančių tonų atliekų, tiek, kiek vidutiniškai sveria 9 tūkstančiai lengvųjų automobilių. Jonavos rajone vartotojai pridavė daugiau nei 6,5 milijono gėrimų pakuočių, beveik 4 milijonus plastiko buteliukų, per 2 milijonus 300 tūkstančių metalinių skardinių ir daugiau nei 245 tūkstančius stiklo buteliukų. Vidutiniškai vienas Jonavos gyventojas per metus grąžino 151 taros vienetą. Šalies mastu daugiausiai pakuočių grąžino Vilniaus gyventojai – daugiau nei 96 milijonus skardinių ir buteliukų. Kauniečiai pridavė 53 milijonus, klaipėdiečiai 29 milijonus, šiauliečiai 24 milijonus pakuočių. Atsižvelgusi miestų ir rajonų gyventojų skaičių, aktyviausiai pakuotės grąžintos Palangos miesto, Neringos, Šiaulių, Alitaus miesto ir Druskininkų savivaldybėse. 2017 metais keliami dar ambicingesni tikslai. Planuojama, kad šiemet pavyks surinkti ir perdirbti 90% visų į rinką išleidžiamų vienkartinių gėrimų pakuočių. Jonaviečiai jau gavo naujas Jonavos paslaugų sąskaitas už komunalinius patarnavimus. Bendrovė prašo gyventojų atidžiai peržiūrėti gautos sąskaitos informaciją bei atkreipia dėmesį į pagrindines naujos kompiuterinės programos klaidas. Bendrovė Jonavos paslaugos mokesčius už komunalinės ir kitas paslaugas pradėjo skaičiuoti nauja programa. Daugiabučių namų būtų ir kitų patalpų savininkai sąskaitas už 2017 m. sausio mėnesį komunalinės paslaugas gavo kitokios formos bei turinio nei gaudavo prieš tai. Gal galėtumėte išvardinti pagrindinius esminius skirtumus tarp praeito mėnesio sąskaitų ir šį mėnesį, kurias gavo mokėtojai už komunalinės paslaugas? Kuo skiriasi tos sąskaitos? Tai pirmiausia, aišku, paminėsiu, kad mes, aišku, skelbėm ir viešoje erdvėje ir gyventojai gavo papildomą informaciją su sąskaitomis, kad nuo sausio 1 šių metų mokesčius už komunalinės paslaugas pradėjom skaičiuoti naują programą. Tai va, dėl to atsirado ir skirtumai sąskaitose ir, aišku, be abejo ir kiti klausimai gyventojų dėl pačių priskaičiuotų mokesčių. Tai pagrindiniai skirtumai sąskaitose, tai aišku, pasikeitė jau šablonas sąskaitos, tai turbūt gyventojai pastebėjo. Ir aišku, yra mokesčiai, ta prasme, pradžios likutis ir pabaigos likutis jau yra bendras pagal paslaugų teikėjus, anksčiau buvo vedamas pagal kiekvieną paslaugą. Tai vat toks skirtumas ir, aišku, kainos anksčiau būdavo nurodomos sąskaitoje su PVM-u, dabar be pridėtinės vertės mokesčio. Tai vat gyventojai dėl to irgi gali, lygindami sąskaitas, jiem kilti klausimas, kad kodėl anksčiau buvo viena kaina įrašyta sąskaitoje, dabar kita, bet kadangi mums ta kaina yra tvirtinama savivaldybės tarybos be pridėtinės vertės mokesčio, tai va dabar kaip ir teisingiau yra atspindimas sąskaitose ir aišku, dėl to ir ta mokėtina suma gali kokiu vienu euro centu ir pasikeisti, nes dėl to mes gauname ir skambučių, kad vienu centu padidėjo ten, tarkim, kažkurį vieną paslaugą, kažkam ir sumažėjo, aišku, tie neskambina, kuriems sumažėjo vienu centu. Tai va, bet čia tikrai ne klaida, čia dėl apvalinimo, nes vis vien paslaugų kainos yra 4 ženklai po kablelio, tai va dabar kitoks yra skaičiavimo principas, nes yra skaičiuojama kaina be PVM iš kvadratų, tada dauginama iš
iš 21% ir tada suskaičiuojama bendra kaina. Anksčiau būdavo to vieno kvadrato kaina dauginama iš karto su 21% dauginama iš tų kvadratų. Tai nu, aritmetiškai, jeigu pasidauginus, tai tikrai gali keistis to vienu centu. Šiaip tai mūsų visos kainos, tie tarifai yra skelbiami mūsų internetinė svetainėje, tai vat kas nori pasitikrinti, ar jie tikrai teisingi, tai gali ten pasižiūrėti ir tikrai gaus informaciją. Tai va, o šiaip dar aišku yra skirtumų ir dėl pačių mokesčių apskaičiavimo, nes kaip žinote jau turbūt, kad mokesčių už komunalines paslaugas pasikeitė tvarka. Dabar anksčiau buvo vienas mokestis ir jis buvo skaičiuojamas nuo buto ploto, o dabar jisai sudarytas iš dviejų dalių, tai yra pastovioji dalis, kuri yra nekintama ir yra vienoda visiems būtams, ar jis didesnis ar mažesnis, o kintamoji dalis priklauso nuo būte deklaruotų žmonių. Ir aišku, dar vienas pasikeitimas yra tas, kad tie namai, kurie yra modernizuojami, tai iki kol jie bus užbaigti modernizuoti, anksčiau už tą modernizavimo administravimą viską apmokėdavo mum būsto energijos taupimo agentūra. Dabar pasikeitus nutarimui, jie kompensuoja tik tai 50%, kitą dalį turi susimokėti patys gyventojai. Tai vat jiems, tiems, kurie dabar dar neužbaigti modernizavimo darbai, tai jiems atsirado papildomas mokestis. Aišku, ten yra išimtis, tarkim, jeigu ten yra socialiai remtinas, tai jiem nereikia mokėti, bet čia jau vat tokie, nu, tik jiems nereikia ir savivaldybės būtus nuomininkams nereikia, o šiaip visi turi mokėti tą papildomą mokestį. Aš kaip pati pastebėjau, tai ir eilučių lygtais daugiau atsirado, taip, kai išskirstėte. Taip, tai dabar, kadangi mes nu, sulaukdavom tų pasiūlymų iš gyventojų ir pageidavimų, jie norėjo, kad mokesčiai būtų kuo daugiau detalizuoti, tarkim, valymą mes skaičiuodavom vienoje eilutėje, o dabar išskyrėm atskirai, nes yra atskirai tvirtinamos kainos, tai yra už laiptinės valymą atskirai skaičiuojam ir atskirai skaičiuojam, pateikiam informaciją sąskaitoje už teritorijos tvarkymą. Tai va tos įsiskaidė, kaip minėjau, atliekų tvarkymas, bet čia dėl to, kad mokesčio apskaičiavimo tvarka pasikeitė. Ir aišku, dar bendro naudojimo elektra irgi yra pateikiama dabar atskirai pagal kiekvieną skaitiklį, bendro naudojimo elektros skaitiklį. Jeigu yra dieninis ir naktinis, tai atskirai dieninio, atskirai naktinio. Na ir pagrindinis klausimas. Apmokėdami mokesčius už komunalinės paslaugas gyventojai, į ką turi atkreipti dėmesį ir ką turi atidžiai peržiūrėti? Skaičiukus, pavadinimus, ar nesidubliuoja sąskaitos, kaip tai laikas? Tai kaip ir rašėme tuose informaciniuose lapeliuose, aišku, jie turbūt tekstas pilnas išdėstytas visame lape, tai ne visi ten nori perskaityti, kaip gal per daug ir informacijos, bet iš tiesų tai gyventojai, kurie gavo sąskaitas už sausio mėnesį, tai buvo labai didelis prašymas ir dar kartą prašau, kad jie pasižiūrėtų tiek pradžios likutį palygintų su praeito mėnesio sąskaitos likučiu, tiek palygintų mokesčius, ar ne, ta prasme, priskaičiuotus mokesčius irgi, ar ten padidėjo, ar sumažėjo lyginant su gruodžio mėnesiu. Ir aišku, ar jų tikrai ta apmokėta suma, kurie mokėjo per sausio mėnesį, irgi yra teisinga nurodyta sąskaitoje. Kreiptis pas jūs. Taip, jeigu yra klaidos, jeigu randa kažkokių netikslumų, tai labai prašome kreiptis telefonais, kurie taip pat yra nurodyti tame informacinėme lapelėje, aišku, yra ir mūsų internetiniai svetainiai. Ir aišku, dar vienas dalykas, taip pat, kad turėtų jo pasitikrinti ir žmonių skaičių, kuris nurodytas sąskaitose. Tai mes jau gauname įvairių žmonių ir tiek nusiskundimų, tiek pastebėjimų, bet mes tą skaičių, tos duomenys gavome iš gyventojų registro praeitų metų gruodžio 30 dienos duomenimis ir įsikėlėme į savo duomenų bazę.
tai manome, kad ten žmonių skaičius yra nurodytas teisingas. Bet pasirodo, kad buvo ir tokių, kurie nežinojo, kad jo bute yra daugiau deklaruota žmonių, negu iš tikrųjų gyvena, nes pasirodo, kad buvę savininkai, tarkim, neišsideklaravo. Tai mes labai prašome visų, kad pasitikrintų tikrai tą žmonių skaičių ir jeigu yra nesutapimas, kad kreiptųsi į seniūniją, į gyventojų deklaravimo skyrių ir išsimtų pažymą ir pasitikrintų, ar tikrai jie sutvarkyta visų deklaracija. Jeigu iš tikrųjų yra viskas tvarkoj, o pas mus kažkas neteisingai, tai tuomet jau ateitų pas mus ir mes tikrai žiūrėsime, kur tos klaidos ir taisysime. O šiaip gyventojų duomenys apie gyventojų pasikeitimą mes gausim kiekvieno mėnesio paskutinės dienos ir kelsime į duomenų bazę. Tai vat, ką gauname, tai įkeliame. Gali aišku būti gal importo klaidos, gal perdavimo kažkokios. Na, bet žinot, taip nėra, kad visiškai 100% viskas būtų gražu. Nauja programa pateikė, aišku, staigmenų. Tai dar norėjau tik tai paminėti pagrindinės klaidas, na, jeigu galiu dar aišku. Jo, tai gavome, mes aišku prašėme ir kaip minėjau, ir toj informacinėme lapelėje, kad žmonės viskas susitikrintų ir tikrai matėme, kad gyventojam tikrai nėra tas pats, kas įrašoma į sąskaitas, tikrai jie jas tikrina, tikrai žiūri ir išaiškėjo tokios klaidos, kur generuojant sąskaitas, neteisingai apsiskaičiavo daugumai daugiabučių namų mokestis už elektros energiją. Už bendro naudojimo elektros energiją jisai susidvigubino. Tai tą mokestį mes tikrai perskaičiuosim vasario mėnesio sąskaitoje ir tie žmonės, kurie permokėjo, tai jiems bus kaip permoka ir užsiskaitys už kito mėnesio paslaugas. Dar viena grupė klaidų tai buvo ta, kad nesuveikė perskaičiavimas mokesčio už vandenį tiems, kuriems buvo pakeisti vandens skaitikliai. Na, tiesiog nesusimportavo duomenis naujų skaitiklių ir gavosi taip, kad mokama suma nulis, o su minusu seno skaitiklio visi parodymai. Tai vat tikrai irgi pataisysime viską per sekantį mėnesį. Ir mokestis už televiziją kai kuriem neteisingai paskaičiuotas, nes taip pat perskaičiavimai ne visiems tvarkingai įsiliejo į sąskaitas, tiem, kurie arba nutraukė sutartį, ar naujai sudarė, ar planą pasikeitė, tai vat irgi dėl kažkokių priežasčių programinių aišku, tie mokesčiai buvo ne visiems aišku, bet vat kai kuriem pateikti neteisingai. Na ir aišku, dar vienas namas buvo chemikų 44, kur būtų savininkam buvo paskaičiuotas dvigubas mokestis už techninę priežiūrą ir kaupiamą įmoką. Bet ten tai jiems kažkaip buto plotas dvigubas į sąskaitą įsirašė ir pasiskaičiavo dvigubai. Tai mes informaciją pamatę klaidą, aišku, informaciją pateikėme namo laiptinėse, po to perspausdinome sąskaitas, tai vat tie, kurie sumokėjo pagal senas sąskaitas, tai tikrai irgi bus permoka ir bus užskaityta už kito mėnesio paslaugas. Tai va, šiaip dar naudojantis progą, tikrai noriu padėkoti pirmiausia, aišku, tiem, kuriem praneša apie klaidas, už tiems, kurie tikrai nelabai pyksta ir išklauso mūsų ir supranta, kad mes tikrai stengiamės ir tikrai nenorėjom čia piktybiškai priskaičiuoti mokesčių. Ir dar kartą prašau, kad visi, kurie dar nepasitikrino, susitikrintų sąskaitas. Ir manau, kad sąskaitas už vasario mėnesį jau gaus laikų ir gal bus jos be klaidų. Gyventojai prašome atidžiai peržiūrėti gautos sąskaitos informaciją, pasitikrinti pradžios likučius bei apmokėtas sumas, o pastebėjus klaidas pranešti telefonu Jonavoje 83495262 arba individualių namų savininkai dėl mokesčio už atliekų tvarkymą telefonu 83495368. Savo ruoštų kabelinė televizija AVA informuoja, kad individualių namų savininkų šį mėnesį sąskaitos už sausio mėnesio kabelinės televizijos paslaugas nepasieks. Tačiau dėl to nereikia nerimauti. Už televizijos paslaugas atsiskaityti galėsite kovo mėnesį.
Jonavos miestas artėjant pavasariu intensyviai tvarkomas, genimi ir nupjaunami medžiai bei menkarverčiai krūmai. Jonavos rajono savivaldybė yra patvirtinusi želdynų ir želdinių apsaugos taisyklės, kurių tikslas – išsaugoti želdynus ir želdinius kaip estetiškai, ekologiškai, istoriškai ir kultūrai svarbius kraštovaizdžio elementus, kurie užtikrintų gamtinio ir kultūrinio kraštovaizdžio stabilumą, gyventojų teisę į jų gyvenimo kokybę gerinančias aplinkos sąlygas. Taipogi Jonavos savivaldybės užsakymu atlikta miesto želdinių inventorizacija, kurios dėka specialistai gali nustatyti, kokius medžius ar krūmus reikia genėti ar visiškai nupjauti. Savivaldybės užsakymu yra padarytas viso miesto želdinių inventorizacija. Toje inventorizacijoje yra nurodyti visi suskaičiuoti medžiai, visi krūmai, yra nurodyti, kurie medžiai seni ar kažkas, kurie žalojami. Kurie yra naikinami, kuriuos reikia iškirsti pagal inventorizaciją, kuriuos reikia genėti pagal viską mes atliekam pagal inventorizaciją, atliktą inventorizaciją. Vis tiek yra sudaryta komisija iš savivaldybės, architektas, seniūnas, seniūnijos atstovas, mūsų atstovas, urėdijos atstovas. Yra, ir vis tiek pravažiuoja visas šitas teritorijas. Ir dar apžiūri ir išduoda kiekvienam medžiui, kiekvienam medžio kirtimui, kiekvienam medžio genėjimui išduoda leidimą. Tai ta prasme pažymi netgi iksiukais ar rutuliukais? Iksiukas reiškia, kad medis yra pjaunamas, rutuliukas yra reiškia, kad medis yra tik genimas. Čia yra toks specialus žymėjimas, kad visi suprastų. Ir tada mes atliekam tik tai šituos darbus pagal leidimus. Be leidimo nei vienas medis nėra nupjautas. Taip pat rašo žmonės prašymus, kad kažkam tai trukdo, kažkam tai tas tamsina langą ar kažką prie namo ar tai pasodyti. Irgi komisija važiuoja atskirai ir sprendžia, ar tą medį reikia pjauti, ar tą medį reikia genėti. Ir mums duoda tik nurodymą. Ir mes atliekam šitos darbus. Pūnantis ir jau pavojingi medžiai nukertami, susmulkinami, išvežami. Panašus darbai atliekami ir su krūmais, kurie želi kelkraščiuose, parkeliuose, pakelėse. Krūmus praktiškai irgi mums duoda leidimus pjauti ir krūmam. Krūmai yra menkaverčiai, jie, grožę nesuteikia. Ir mes juos ir kelkraščiuose, pakraščiuose visur pjaunam, pavyzdžiui, link Ukmergės. Teritorija, kur yra griovės, visus baigiam išpjauti, viskas. Menkaverčius krūmus mes visus šitos naikinam. Ir paskui dar išfrezuojam ir kelmus, turim nusipirkę specialią frezą, kad kelmai neliktų, išfrezuojam. Aišku, dabar pavasarį labai minkšta žemė, negalim kai kur įvažiuoti, bet įvažiuosim vasarą, kai bus sausa, viskas išfrezuosim, užlyginsim, pasėsim žolę. Tai dabar iš kelmo krūmas neišdygs? Ne. Kažkur tai gal dar išdygs, kol nespėjom padaryti, bet ne. Miesto tvarkymo ir priežiūros skyriuje darbuojasi želdinių priežiūros vadybininkė Rasa Imbrasienė, kuri tiesiogiai prižiūri visus miesto augmenijos tvarkymo darbus. Jai talkina ir kiti Jonavos paslaugų specialistai. Jonavos mieste praktiškai mes patys viską darom. Turim du apželdinimo darbuotojus, duodam pagalbinius šakom tampyti, viskas, išvežam šakas. Ir yra specialistė apželdinimo pas mus, kuri ir, sakau, žiūri visus šitos darbus, rodo, kur genėt, kaip genėt, ką genėt. Jonaviečiai pastebėjo, jog teritorijoje ties pirmuoju Varnutės tvenkiniu taipogi vyksta intensyvus tvarkymas, medžių bei krūmų šalinimas. Tačiau nupjautų atliekų niekas neskuba išvežti. Pavaduotojas komunaliniam ūkiui ramina. Šių žaliųjų atliekų niekas nepaliks pūti. Iki balandžio pirmų dienų viskas bus išvežta. Šita visa teritorija yra, kaip pavadinasi, pirmas tvenkinys. Šlaitas link Ulviečių bus visas išvalytas. Menkaverčiai medžiai išpjauti, krūmai išpjauti, išgenėta, kad vienu žodžiu graži būtų teritorija, pasivaikščiot galima būtų. Ar ką. Ta darbas atlieka UAB Citrina. Mes sudarę sutartį, jie laimėjo konkursą, sudarę sutartį su jie ir jie iki kovo 31 dienos turi viską sutvarkyti, pabaigti išpjauti, pabaigti išvežti viską, vienu kartu išveš. Ir šitie visi medžiai, krūmai, viskas viras šilumos atlieka. Na, sakykite, ar ketinate atkreipti dėmesį į ženklų laiptus? Žmonės sako, užgenėtumėte, saugiau būtų galbūt? Taip,
Taip, dabar Rimkų laiptai, tai praktiškai kiekvienais metais mes genime. Šiemet irgi dar patvarkysim, kiek įmanoma. Bet ir yra planas kitiem metam, kad nuo slidinėjimo trasos iki Rimkų laiptų irgi taip pat visus šlaitus sutvarkyti, kaip ir va šitą prie tvenkinio. Išpjaunant senus medžius ar krūmus greta to vyksta ir atsodinimo darbai. Tačiau gyventojai patys norintys pasodinti medį šalia daugiabučio, sodinimo darbus turi suderinti su seniūnija. Jau yra labai daug atsodinta ir Paneriuose atsodinta ir prieš porą metų ir Kulviečiuose čia palei Vaičiūno gatvė prisodinta. Dabar labai staigiai taip negaliu pasakyti. Praktiškai sodinam ir mes pagal seniūnijos nurodymus yra daromi projektai, planai ir kur reikia visur sodinam, kur liepia. Arba su mes sodinam, ar kažkokia tai įmonė sodina, bet atsodinam ir medžiai. Ar jeigu koks gyventojas prie daugiabučio namo nori pasisodinti medelį, kur kreiptis? Praktiškai turėtų kreiptis į seniūniją. Nes tada nurodys, kur galima sodinti, nes žmonės galvoja, kokį medelį galima sodinti. Prisodina, kaip aš vadinu, žabų, tokių aukščio, suprantat, kurie negalima tokių sodinti mieste, yra taisyklėse, kokias medžius galima sodinti, kokio diametro, kokio dydžio ir bet ką negalima sodinti. Eina visur komunikacijos pažeminės, viskas, nu, negalima pažeisti tų komunikacijų. Todėl reikia kreiptis į seniūniją, seniūnijos atstovai nurodys, kurioje vietoje galima sodinti, ką galima sodinti ir patars. Bet jūs irgi turite specialistą. Taip ir mes galime. Galima kreiptis, tartis, po langais tos darželius kaip tvarkytis. Galima pasikonsultuoti? Galima, bet čia kiekvienas žmogaus išmonė. Vienam taip tinka, kitam taip tinka. Čia, dėl kumelio leidimo nereikia prašyti? Ne. Tik dėl medžių. Miesto apželdinimas yra bendra visuma. Medžių sodinti ten, kur nori, negalima. Negalima jų sodinti į bet kokių. Draudžiama savavališkai sodinti ir genėti. Augalai turi būti sodinami pagal projektą, įvertinant bendrą miesto apželdinimo viziją. Taip pat jie neturi būti mažaverčiai. Želdiniai sodinami ir prižiūrimi, laikantis aplinkos ministerijos patvirtintų medžių ir krūmų veisimo, vėjų ir gėlynų įrengimo taisyklių. Na, o dabar domimės, kokius renginius organizuoja Jonavos kultūros centras. Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Šiandieną sutinkame su jumis Jonavos kultūros centre, kad apžvelgtume renginių repertuarą šiai savaitei. Meno galerijoje iki vasario 23 dienos eksponuojama Luko Šiupšinsko skulptūrų paroda Konkryt. Kviečiame apsilankyti. Mažojoje salėje vasario 24 dieną 18 valandą vyks klasikinių ir Lotynų Amerikos šokių vakaras pamoka. Užsiėmimas yra nemokamas. Meno galerijoje vasario 24 dieną 18 valandą vyks Vilniaus dailės akademijos grafikos studentų darbų parodos žinutė sąsajos atidarimas, kuris yra nemokamas. Užusalių kultūros centras vasario 24 dieną 18 valandą kviečia visus į dainininko Arvido Vilčinsko solinį koncertą. Bilieto kaina 4 eurai. O vasario 25 dieną 13 valandą kviečia į užgavinių šventę Šalta žiema šalin aina. Ši šventė yra nemokama. Čičinų kultūros centras vasario 26 dieną 14 valandą kviečia į aikštelę prie kultūros centro, kur vyks užgavinių šventė. Koncertuos Čičinų kultūros centro persirengėlių kapela Blynas, svečiuose žydeliai iš Šveicarijos kultūros centro. Čičinų kultūros centras laukia visų su kaukėmis ir gera nuotaika, kartu kviečia išvyti žiemą iš kiemo. Ši šventė yra nemokama. Dabar grįžkime į kultūros centrą, kur vasario 26 dieną 17 valandą mažojoje salėje bus rodomas Juozo Miltinio dramos teatro spektaklis dviejų dalių komedija moterims ir jų vyrams. Bilieto kaina 7 eurai.
Kultūros centro foje vasario 27 dieną 16:30 vyks modelių atranka merginoms ir vaikinams. Kiekvieną sekmadienį nuo 16 valandos mažojoje salėje vyksta šokių vakarai vyresniojo amžiaus žmonėms. O dabar kviečiu jūs persikelti šiek tiek į ateinančią savaitę ir informuoti jūs apie vasario 28 dieną Jonavoje vyksiančią tradicinę užgavinių šventę. Ir norėčiau priminti, kad vienas žaismingiausių šventės akcentų yra persirengėlių eisena. Šių metų eisenos tema – ubagėlių špacierius. Pagrindiniai akcentai – ubago terba ir lazda. Maloniai kviečiame įstaigų bendruomenės dalyvauti užgavinių eisenoje. Šauniausi eisenos dalyviai bus apdovanoti šventės metu. Eisenos dalyviai renkasi vasario 28 dieną 17:15 prie Jonavos karių kapinių. Apsisprendusius dalyvauti užgavinių eisenoje prašome iki vasario 27 dienos užsiregistruoti elektroniniu paštu judita.margevičienė@jkc.lt arba telefonu 8611599908. Kviečiu jūs būti aktyviais ir registruotis. Tai tiek informacijos yra šiandieną apie renginius. Visiems norintiems gauti Jonavos kultūros centro savaitinį naujienlaiškį su renginių repertuaru, noriu priminti, kad galite rašyti laišką elektroniniu paštu info@jkc.lt su tekstu noriu naujienlaiškio. O visą išsamesnį informaciją apie mūsų renginius galite rasti interneto svetainėje jkc.lt. Dabar linkiu Jums gero vakaro ir atsisveikinu. Toliau sinoptikai informuoja mus apie rytdienos orus. Neišvengsime kritulių ir ketvirtadienį. Pūs gūsingas vėjas. Gūsiai sieks 15-20 m per sekundę. Naktį temperatūra svyruos nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Kai kur, esant neigiamai temperatūrai, išliks plikledis. Dieną temperatūra pakils iki 2-5 laipsnių šilumos. Šiandien su Jumis atsisveikinu iki rytdienos. Gero vakaro ir iki pasimatymo rytoj.